Kliento patirties labirintai. Laida Kliento patirties labirintai pristato OVC Consulting. Kurkime ateities organizacijas kartu. Sveiki, žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinamės laidoje Kliento patirties labirintai. Ir čia su jumis mes, Jūratė Žalienė. Sveiki visi. Ir aš, Ieva Kulikauskinė. Šiandien iš vadovavimo temų tokį ilgesnį laiką vystytų perinam, grįžtam gal ir ne, prie pardavėjų. Ir su Jūratė išties neretai sutinkame klausimą, tai kągi naujo mus galite išmokyti. Tai apie ką aš kalbu, tai apie super pardavėjus, pažengusius, patyrusius, kurie iš tikrųjų žino jau daug, žino daug technikų, turi ilgametę patirtį ir, na, vis tikisi, kad juos kažkas nustebins. Tai ar įmanoma, Jūratė, dar šiais laikais nustebinti? Kaip jo, čia, žinai, čia labai įdomus klausimas, nes iš tiesų, vat, kartais tas kas nors naujo, žinai, o kai pradedi gilintis, tai, nu, kaip ir, ką žinau, dar pradeda sakyti, kad ne šiaip naujo, bet tiesiog duokit mums kažkokių naujų technikų, naujų triukų, kartais net ir tai pavadina. Tai, nežinau, aš asmeniškai visą laiką galvoju, žinai, kad nu, tie triukai, tos technikos, taip, jos yra gerai, jas reikia tikriausiai žinoti, bet jie turi vieną labai blogą tokią, pavadinkim taip, savybę. Kad iš tiesų visi tie triukai, visos tos technikos, jos labai greitai tampa atpažįstamos klientų ir klientai nustoja tiesiog į jos reaguoti. Ir dėl to, kai man pardavėjas kažkoks tai sako, žinai, kad duokit man naujų triukų, aš galvoju, nu tai net jeigu aš tą triuką ir duočiau kažkokį, tai nu ten, žinai, gali sugalvoti, sukurti, gali pasisemti ten iš, nežinau, iš įvairių patirčių, bet netgi jeigu aš ir duočiau tokį triuką, tai po kokio poros mėnesio, nes tu vėl ateisi pas mane ir vėl prašysi duok naujo triuko, arba sakysi, ne, šitas triukas, žinai, neveikia taip, kaip aš tikėjausi. Tai dėl to, nežinau, man kažkaip tai visą laiką, kai iškyla toksai vat, klausimas ir kai pardavėjai pradeda aiškinti, nu, tie, kurie turėtų ateiti mokytis, pradeda aiškintis, mums čia duokit kažką, žinai, iš kosmoso srities, mes čia ir tą mokam, ir tą mokam, ir aną mokam, ir penktą, ir dešimtą. Tai aš kažkaip visą laiką esu linkusi nukreipti juos atgal į save. Ir tiesiog pažiūrėti gerai, o tai kaip tu taikai ir ar tu iš tikrųjų kuri santykį, nes nuo to viskas priklauso, tu triukų gali net ir nereikėti, tiesiog kaip tu bendrauji su klientu ir ką klientas, žinai, gauna, negauna ir ar tu ten taikai tos triukus ar netaikai, žinai, tai aš galbūt netgi balsuočiau labiau už netaikymą, bet tokį nuo širdų pabendravimą, nuo širdų pasielgimą, pabuvimą kartu su klientu ir dėja tai ne visiems pavyksta. Aš, žinai, Jūrate, galvoju, kad čia yra turbūt dar dvi pusės. Vienas ar ne, kodėl man nebereikia mokytis, nes man atrodo, kad jeigu aš jau pasiekiu tą lygį, kai aš jau nieko naujo tikiu, kad nebesužinosiu, tai čia irgi rodo tam tikrą žmogaus ribotumą. Taip, vienareikšmiškai. Ir apsiribojama tame, ką aš žinau. Ir galim gal pakalbėti apie pavyzdžius, kada iš tikrųjų patyrė geri pardavėjai, tie, kurie, na, net ir rezultatais gal rodo, ar ne, savo gerą rimtą pasiekimus, net ir jie padaro kliurkų, ar ne, taip vadinamu. Tai aš turiu vat vieną tokį, kur tikrai žmogus matėsi, kad jaučiasi labai gerų pardavėjų, ar ne, ir užtikrintai kalbėjo apie tai, kad nieko čia naujo jūs mūsų nebeišmokinsit ir nelabai žinau, ko jūs iš viso čia galėtumėt pas mus ateiti, ar ne, na, tokių buvo skambių frazių. Ir kad aš čia galėčiau jūs mokinti, pamiršęs vieną esminį faktą, kad mes ir esame jo klientai. Ne? Tai va ta, kaip mes kalbam, arogancija, ar ne, toks pasikėlimas ir pervertinimas savo jėgų ir, pavyzdžiui, nepagarbus ar ne nemalonus bendravimas su galimu tiekėju, ar ne, taip, su paslaugos davėju, gali labai reitai apsisukti. Ir mes šiaip galėtume būti klientai. Bet va tas super pardavėjas kažkurio metu tą pamiršta ir tampa tokiu. Jo, kitas dalykas, nu, tai tu net ir su tiekėjais, kuri santykiai, tai vienas, nu, tam tikra prasme, ne, tai yra irgi, nu, tiekėjas, tas paslaugos gavėjas, tai irgi yra kliento ir dirbančio su klientai žmogaus santykiais. Iš kitos pusės, žinai, aš visą laiką prisimenu istoriją, aš kadangi dirbau labai ilgai su pardavėjais ir tikrai tokia pardavėjo būdavo nemaža armija, žinai, kurių tikrai ten, nu, tarkim, iš 500 žmonių kokie 10% ten būdavo jau iš tikrųjų tie, nu, super pardavėjai, kurie ten darydavo neįtikėtinus rezultatus ir metai iš metų, žinai, jie tos rezultatus kartodavo ir tai būdavo vis nauji pardavimai, nes, nu, ten ant tų senų nelabai ten kažką tai padarysi, ten tokia sistema buvo. Ir kas įdomiausia, žinai, kai, vat, nusiusdavo į tokius žmonės į konferenciją,
kokie nors pardavimų, pavyzdžiui, pardavimų ten, nu, bet kokią paim konferenciją, kur ten įvairūs pasisakymai ir dažniausiai tas konferencijas nusieną važiuoja geriausiai ir kartais pakliūdavo, žinai, tų tokių nelabai gerų, pavadinkim taip, nu tokie vidutiniai, bet nu kažkokiu tai būdu, žinai, nu pagalvom, kad galbūt juos reikia pamotyvuoti irgi, gal jie pakils. Kas įdomiausia, kad tie iš tikrųjų geri pardavėjai, kurie tikrai kurdavo santykį, kurie tikrai visą laiką tos rezultatus gerus darydavo, jie visada surasdavo bent vieną ar kelis faktus, ką jie parsineša iš tos konferencijos. Ir tai būdavo pasakymas toksai, žiūrėk, vat primiršau, žinai, galima va šitaip, žiūrėk, o va šitaip dar galima, o dar galima dar va taip, aš kažkaip net nepagalvojau, aš jau nuėjau, žinai, tą rutiną ir nusimuilinau. Kai tuo tarpu tie vidutiniokai grįžė, sakyta, nu nieko naujo nepasakė, čia, žinai, viską žinau, visos technikos čia tas senai. Tas pats kartojasi per tą patį, kiekvienais metais vis tas pas ir tas pas, nu tai tada tu tenais ir neik, aišku, bet esmė tame, kad nu tu ir nepasiimi. Tai va dažnai iš to, kad ar aš iš tikrųjų viską moku, ar aš tiesiog jaučiuosi viską mokantis, tai čia yra, nu, man atrodo, tokie skirtumas truputėlį jaučiasi šitame. Ir dar gal praplėsi, turi gerą pavyzdį apie tai, kaip žmonės gali savęs pasiklausyti, ar ne? Jo, kartais darydavom va tokie, kur įsivaizduodavo, kad viską gerai labai moka, bet nu kažkaip tas rezultatas jisai vis negerėdavo, nu jisai kažkoks tai yra. Pastringa kažkurioje vietoje ir taip, nu, tas toksai įsivaizdavimas, bet ašgi viską moku, ašgi viską suprantu, aš visus ten triukus išmoku, aš čia visokiose konferencijose jau dalyvavau, ten nieko naujo nepasakė. Tai mes padarydavom labai paprastą tokį dalyką, vat pasodinam ir tada dar nebūdavo labai daug tų įrašinėjimų, tai tiesiog padedam šalia telefoną ir duodam paklausyti, kaip žmogus kalba su klientu. Ir jis labai dažnai nutikdavo taip, kad aš taip nesakiau, nu kaip nesakėjai, nu tai yra įrašas, ne, tu kažką praleidai, tu kažko nepaklausėjai, tu pradėjai siūlyti per daug, tu pradėjai ten, nežinau, įpiršinėti, tu arogantiškai pasakėjai, nu kad čia kiekvienas, žinai, turėtų įsigyti šitą ir viskas, ir tu praradai santykį su klientu ir viskas, ir taip atrodytų, nu, tu gali technikas kokias nori taikyti, bet jeigu tu tas technikas taikai, žinai, iš arogantiškos pusės, nu tai klientas tą pajaučia, niekas nenori būti, žinai, nu, kvailelio, nežinau, arba kažkokio tai žmogaus, kuriuo tenais manipuliuoja situacijoje. Aš galiu pasidalinti savo, kaip čia, feilo, ar ne, to tokiu, kur vos nepaslydau, nors kaip ir atrodo, žinau, ir technikas, ir klausimų paletę, ar ne, turiu ir padedu organizacijom kurtis tos klausimus, bet, žinai, vienas toksai momentas, kai jau ateina suvokimas, kad tu žinai, ko jiems reikia. Ne, bet toks jau atrodo, žinau, ir iš kelių pirmų sakinių, ne, gerai, nesakinių, gal iš keliolikos, ten 15 minučių, aš jau mintise formuoju pasiūlymą. Jau žinau, ko jam reikia, ką čia pritaikysiu, kurios čia dalys ar nemokymo atsiduria ir viskas yra tvarkoje. Ir kažkurio momentu prabunda mano tas smalsumas ir aš sakau, ar yra dar kas nors, ką aš turėčiau žinoti, ar ne? Nu, toks, be to, ką aš jau žinau, Ir jie sako, taip, mums reikia sutilpti į 2 valandas, tai vadinasi mano tas planas pateikti jiem ten 8 ar kiek valandų ką tik sugriuvo. Aha. Ir kitas dalykas, mums reikia tos žmonės, kurie dalyvaus, paruošti, kad jie galėtų mokyti kitus žmonės. Vadinasi, jiem reikia nu, visiškai kitokio koncepto, ar ne? Jo. Ir aš galvoju, kaip kartais net ir vienas tas klausimas gali prabudinti, ir kaip vos taip netyčiom, ar ne, vos neužmigau ant savo pačios, ar ne, grėblio. Ant laurų. Jo, tai iš tikrųjų, nu, žinai, nu, aišku, tas darbas, nu, jis yra toksai, nu, iš tiesų kartojasi daugybė dalykų, dirbant su klientais, nu, tu vėl iš naujo tos pačius lyg ir klausimus užduodi ir kartais susikuria, žinai, toksai jausmas, kad, nu, aš jau visą šitą aptariau, kad aš jau viską apie tos klientus žinau ir aš jau, žinai, jis atėjo ir aš jau jį nuskanavau ir matau, kad šitam tas, o namanas ir taip toliau ir panašiai. Ir va tas, aš tai vadinu tą tokį užsimuilinam, žinai, tame procese. Ir pradedam nebejausti, kad iš tiesų, nu, vienas dalykas, tai žmonės keičiasi, klientai keičiasi, ateina, žinai, su dabar, nu, vis kitokiais kažkokiais tai poreikiais ir kažkokiais tai lūkesčiais, nežinau, jaunesni ateina, jie kitaip priima tą informaciją, ten vyresni, žinai, vėl reikia sugrįžti kažkokius kitus laikus, tai, nu, vat kartais tas toksai užsimuilinimas, žinai, jisai duoda, nu, tokį, kad mes pradedam atitolti nuo klientų ir pradedam nesuvokti, kad, nu, tiesiog aš negaliu veikti visą laiką taip, kaip veikiau iki šiol. O taip labai norėtųsi, nes tai yra patogu, nes tai yra lengva ir lyg ir atrodytų, žinai, nu, rezultatas buvo, nu, bet, žinai, kažkaip tai
bats ir jisai pradeda strikti po truputėlį, arba vat, nu, tokius, žinai, pagaunam mm-hmm. save. Aš ir pati esu ne vieną kartą, žinai, susidūrus kitų. Atrodo, ateini su jau iš anksto paruoštu, čia, žinai, man paimsiu standartą, perdėliosiu, o jisai sako, ne, mums, mums visiškai mes šitą mokam, šitą žinom, šitą darėm, ir tada sėdi galvoju, ups, truputėlį mm-hmm. nepataikiau. Ir tada galvoju, kad, okay, nu, kitą kartą, nu, neužskubėti, nepaklausti, nepasirodyti per daug arogantiškai ir negalvoti, kad tu viską žinai į priekį. Čia, žinai, pats baisiausias, man asmeniškai tai yra pats baisiausias, žinai, net ir su draugais bendraujant arba ten, nežinau, šeimoje, kai man pasako 100 metų į priekį, žinau, ką tu ten galvoji ir ką tu ten pasakysi. Nu, man tai yra pats baisiausias įžeidimas, aš taip galvoju, niekada, aš noriu būti kitokia. Čia, vat vienas iš tokių pavyzdžių, ar ne, yra, aš irgi prieš N metų, nežinau, 5, 6, 7, dariau tokią slapto pirkėjo tyrimą ir dalyvavau kaip čia, vizite į automobilių uh-huh. parduotuvę. Ir ėjom kartu su vyru, ir kadangi mano tikslas yra, na, supildyti slapto pirkėjo formą, nes aš turiu labai aiškę formą, ką aš turiu sužinoti ir kaip ten viskas turi vykti. Ir pardavėjas padaro viską, paklausė tiek klausimų, kiek nurodyta max ir ne slapto pirkėjo anketoj. Uh-huh. Padaro visus labą dieną, gal norit išbandyti, žodžiu, viską padaro, kas yra įvardinta. Ir aš neturiu kito pasirinkimo, kaip tik tai rašyti visur maksimalius rezultatus. Bet ko nėra toj slapto pirkėjo anketoj ir ką aš patyriau, kad pardavėjas visą tą laikotarpį bendravo tik su mano vyru. Automobilį tipo tu turėjai pirkti. Taip, aš atėjau išsirinkti sau ir dar ten mestėliau tokį, kad aš noriu mechaninės, ar ne? Bet man pasižiūrėjo ir sako, nieko tokio, jūs jie perkalbėsite, ne? O dieve. Tai vat galim suprasti, ar ne, kad žmogus turintis tiek daug įgūdžių, atitinkantis visą standartą, tiesiog pasirinkęs ne tą komunikacijos žmogų kanalą, ar ne, savo pats pakiša koją ir šito ar galima išmokti, nu, turbūt reikia dar labiau treniruoti negu kažkokią vieną iš technikų. Jo, tai čia tikrai ne technikos, čia tiesiog, nu, apskritai ta tokio, nu, pavadinkim tai bazė, žinai, bendravimas su klientu ir va tas, nu, amžinasis poreikio aiškinimas, jis mhm. ir su kuo tu šneki, žinai, ir apie ką tu galvoji, nu, neskanuokime, neįsivaizduokime, kad mes viską žinome į priekį 100 metų. Aš tarp kitko su automobiliais tai visokių, žinai, ten tų istorijų ir servisuose yra buvę, kur žinai ten, nu, tai aišku, taigi čia vienas iki tikrai irgi labai supikau, kai atvažiavau su automobiliu, tai tarp kitko naujas automobilis ir ten kažkas tai jame sugedo, dabar galvoju, nu, žodžiu, nesvarbu, generatorius, man atrodo, tenais neveikė ir iš tiesų, nu, nekaitindavo ten to lango, ten žema, žodžiu, man ten viskas apšalė, užšalė, nešildo, nieko nedaro ir aš atvažiuoju į servisą, pakankamai nauja mašina ir man pirmas žodis, ką pasakė tie serviso vyrukai, sako, nu, tai aišku, moteris už vairo, žinai, taigi visą laiką laiko išmynusi ten sankabą ar ten visą laiką visą vasarą jungusi laiko šitą šildymą galinį, nu, ir jie ten pradeda vos netarpusavį diskutuoti, kokia čia aš bloga vairuotoja ir kaip čia visos tos moteris jos yra tokios, kol aš jiems sakau, vyrukai, sakau, jeigu ką, šitas galinis šildymas, jisai automatiškai pasištijungia. Tai jūs galit mane kaltinti, kiek norite, bet, nu, ta prasme, bet yra technika tam tikra. Tai vat, nu, kartais tie dalykai, jie tokie išlenda ir labai nemalonia forma ir paskiau, nu, iš tiesų tai, nu, paskiau patiems žmonėms ir pakenkia, žinai, nu, tai aš lygiai tokį patį susidarau įspūdį, nu, tai čia tie pardavėjai, kurie bruka, nu, tai čia tie pardavėjai, kurie arogantiški, žinai, nu, tai su pardavėju, ką tu ten daug pašnekėsi, jisai ieško būdų, kaip tik tai tau įkišti. Jisai ieško santykių, jisai ieško, kaip tau įkišti, iškišti, ten apgauti, pridėti, ko nereikia ir taip toliau ir panašiai. Tai patys, būdami pardavėjais, tą ir suformuojame iš esmės. Ir aš, žinai, yra ta galva, kad mes dar vieno nepalietėm kampo, ar ne, tai vis dėlto, jeigu mes matom, kad iš tikrųjų darbuotojas yra labai geras, daro gerą rezultatą, pastoviai auga, ar ne, galbūt savarankiškai kažko tai mokosi ir siekia, kodėl mes vis dar norime jį mokyti? Jo, tai va čia irgi klausimas, žinai, kai pardavėjai nenori mokytis, o vadovai jį siunčia, tai vat klausimas, o kodėl mokyti ir galbūt nemokymo jam reikia visiškai. Nes aš galvoju, kad galbūt mes,
norėdami dar kažkaip pagerinti, pastiprinti tą žmogų, galim padaryti ir žalą, ar ne? Nu, vat ir sulaukiam tada tokių burbeklių, ne, kurie sėdi rankas su kabinė, čia išsintė dar vienus mokymus, galėjau per tą laiką ten 15 skambučių padaryti, ar ne? Ir visokių tokių dalykų. Ir gal iš tikrųjų jiem laikas jau mokytis visai kitų, nežinau, temų, ar ne, visai kitų dalykų. Pavyzdžiui, aš turiu vieną iš savo pačios kaip vadovės patirties, kai turėjau super gerą pardavėją, tikrai atidarydavo begalės durų, kurių iki tol negalėdavo atidaryti niekas, bet kai mes pasikalbėjom, kokie yra jo poreikiai mokymosi, jisai norėjo tapti kažkada vadovu. Ir absoliučiai neturi lyderystės įgūdžio. Na, jis jam sunku komandoje, jam sunku kitų žmonių nuomonę priimti ir visokių kitų dalykų. Ir kai jisai pradėjo mokytis lyderystės, jis sako, aš tiek daug iš lyderystės temos atsinešu į pardavimus. Ir jis jas vėl natūraliai auga. Tiesiog kitoje temoje ir išgirsta tos pačius dalykus galbūt visiškai kitaip. Kitas dalykas, žinai, galbūt galima dar vėlgi pasigilinti, žinai, nu gerai, ten užstrigo pardavimai, bet tai visiškai nereiškia, kad ten nukrito jų kompetencijos. Tų žmonių. Galbūt atsitiko kažkas tai, nu, ką žinau, pavyzdžiui, pasklido gandas, kad niekas neperka. Žinai, kur blokos mintis, jos labai greitai užkrečiamos. Nu, tai čia, žinai, vienas nepirko, kitas nepirko, trečias nepirko. O dar jeigu kokį ten, nežinau, paėmiau naujoką, kuriam parekomendavau pardavimus pasitreniruoti su artimai žmonėm, nu, artimi žmonės dar labiau nusodino, nežinau, pats blogiausias klientas yra artimas žmogus. Tikrai nepradėkite savo pardavimų nuo artimų žmonių, nuo bendravimo su artimai žmonėm, nes ne tik tai nepirs, bet dar ir numuš visą entuziazmą dirbti šitą darbą. Tai ir vat visi sėdi, žinai, komandoje ir galvoja, kad nu vat viskas, žmonės nebeturi pinigų, niekas neperka. Ribojantis įsitikinimai atsiranda. Ir iš kur jie atsiranda? Nu, žinai, vienas pasiskundžia, kitas pasiskundžia, trečias pasiskundžia, nu žiūrėk, visi jau ėmė ir patikėjo, nes nu, tos, žinai, blogos žinios, jos iš principo yra labai lengvai užkrešiamos. Ir aš sėdžiu ir, nu taip, nu niekas neperka, o kas tas niekas, nu tai tris pašnekinau, nepirko. Ir kaip mano vienas kažkuriuose mokymuose girdėjau, sakė, tai ko tu eini pas tos, kurie neperka, eik pas tos, kurie perka, žinai. Tai čia turbūt apie ką mes dabar ar nevystom temą, kad galbūt šitiem žmonėm nebereikia mokymų tokių kaip mokymų, ar ne, teorinių, kažkokių technikų, ten eiti ar ne bazę kažkokią susidėti ir tą patį per tą patį kartoti, bet galbūt iš tikrųjų reikia refleksijų, reikia sesijų išsiburbėjimo, kažkokio tai nuostatų neutralizavimo, ar ne, kad nebūtų kažkokių ribojančių įsitikinimų, arba tų pačių workshopų, kur yra dalinamasi gerąją patirtimi, nežinau, aš esu dariusi keletą kartų, kai yra vienas, tai yra uždaras gerąjų patirtis mūsų organizacijoje, tada susitraukėme iš kitur, ar ne, gerąsias patirtis ir žiūrim, ko mes galbūt nedarom ir galėtume visi kartu, na, į tokį kūrybinį procesą, kur tos kūrybos, kuo tu geriau žinai, to tos kūrybos mažėja. Jo, kitas dalykas, nu, kad žinai, čia, va, tokiuose workshopuose labai svarbu yra, kad iš tikrųjų, nu, žmonės dalintųsi, nes tarp kitko irgi turiu patirtį, žinai, kad tie geri pardavėjai, jų kaip paklausi, nu, tai ką tu darai, žinai, nu, vat, ką tu darai kitaip, negu ten, žinai, standartinis, nu, tai sako, nu, ką aš žinau, nu, žinai, nueinu ir parduodu, tai atrodytų, nu, kaip ir neturi ką papasakoti. Bet va čia tada atsiranda labai svarbus, žinai, tas toksai, nu, galbūt, žinai, klausinėjimas vieni kitų arba, nu, tas moderavimas viso to susitikimo, kad ne tiesiog paklausi, ką tu darai. Nu, bet gerai, o tai vat, nu, iki konkrečių dalykų, ką tu pasakai tokiu atveju, ką tu sakai tokiu atveju, kaip tu paklausi, kokiu klausimus, koks tavo mėgstamiausias klausimas, koks tavo ten nemėgstamiausias klausimas ir taip toliau ir panašiai. Tiesiog prašnekinti to žmonės. Nežinai, nu, kartai žmonės, nu, galų gale galbūt ne visiems ir smagu ten pasipasakot, ką aš žinau, kad kažkur tai man irgi ne viskas pavyksta, bet aš ten įdedu kažkokią tai pastangą ekstra arba kažkaip tai su savim dar vidiniai dirbu. Nu, žinai, tai, nu, tos dalykus atverti, tam reikalingas jo, tam reikalinga aplinka, tam reikia pasikalbėti, bet iš tikrųjų kartais va šitie dalykai tokie sugrįžti prie to santykio, kaip aš kuriu santykį, kaip aš bendrauju, galų galia, kaip aš komandoje elgiuosi. Nes, sako, šiaip jau pardavimai lyg ir tokio, nu, vienišų vilkų, iš tikrųjų, kaip čia, darbas, pavadinkim taip, bet šiaip jau statistika rodo, kad jeigu aš dirbu komandoje ir aš turiu su kuo pasidalinti, pasitarti, tai rezultatai visada būna geresni. Ir plus turbūt mes visą laiką turim turėti galvoje, kad klientas gali susidurti su skirtingais mumis.
Taip, nes skirtinguose etapuose. Ir jeigu aš matysiu super gerą pardavėją, o kai tas super geras pardavėjas bus išėjęs atostogų, susitiksiu kitą, ne, gali būti, kad ten bus labai didelis atotrukis. Taip. Arba atvirkščiai galiu sutikti labai gerą atkaklų, vadinkim netgi kyrų, ar ne, bet kitas, kuris toj pačioj organizacijoje dirba ir vadovaujasi visai kitais principais, gali būti tas mano pardavėjas, kurio aš taip ir nesutikau. Tai vat, man atrodo labai svarbu identifikuoti, ar ne, kur yra tos stiprybės ir kur mes galim vienas iš kito pasimokyti tam tikrų dalykų. Jo, tai žinai, tai čia elementarus galbūt net ir pašešėliavimas, pasėdėjimas, pažiūrėjimas, pas klientą nuėjimas keliese ir pasižiūrėti, žinai, nu, vat, pagal situaciją galbūt vienas labiau šneka, kitas mažiau šneka arba atvirkščiai, žinai, ir susikeisti vaidmenimis, tai čia, nu, daug įvairiausių tų būdų yra, bet svarbiausia turbūt neužsiciklinti, kad, žinai, nu, technikos išgelbės, pasaulį neišgelbės. Tai galbūt daugiau, dar labiau įklampinsi tą tokią, nu, atstumą tarp, žinai, tarp parduodančio žmogaus ir perkančio žmogaus dėl to, kad, nu, sakau, technikas labai greitai atpažįsta. Tai turbūt finišuojant, ar ne, šitą laidą norisi įvardinti, kad ir super pardavėjams visą laiką yra ko mokytis, tik tai arba jų pačių yra iniciatyva ir jų sugebėjimas atrasti, arba vadovų stebėjimas, ar ne, kur, kurioje vietoje čia iš tikrųjų aktualu, ir gal net nemokymo mentorystės reikia, ne, gal ne teorijos, o pasidalinimo, išsikalbėjimo kažkokios tai erdvės, o gal iš salės mokymų išeiti į žygį, ar ne, ir pamatyti, nu, kaip atrodo pardavimai. Ir pajausti vienas kitą. Taip, kažkokiem kitam, tai ieškoti tų naujų formų. Kaip nusipirkti vandens iš kolegos, kai niekas neturi daugiau. Taip. Tai ačiū, kad klausėtės mūsų, su jumis buvo kliento patirties labirintai ir mes, Ieva Kulikauskienė. Ir aš, Jūratė Žalienė, iki kitų susigirdėjimų. Iki. Kliento patirties labirintai. Laida Kliento patirties labirintai pristato OVC Consulting. Kurkime ateities organizacijas kartu.